Mano saujai dus gebitės, tavo plaučiuose vanduo, mano saujai gestai. 1869. Jau 74 metai kaip Lietuva imperinės Rusijos sudėtyje. Mūsų raštas uždraustas. Tačiau už lietuvišką žodį kovoja vis daugiau narsių žmonių. Nors dalis žmonių abejingi lietuvybei, knygnešių gretos nuolatos auga. Mes nepasiduosime. Toks kaip tu, nė piršto nepakrūtis, kad tėvynė nuo Maskolios išvaduotų. Lietuva yra širdyse, o ne rankose. Baig tu čia man miško kiškius juokint. Saugok Dieve nuo karo, maro, bado ir Maskolios. Pagaliau atvykai. Viešpats tave čia atvedė. Tu tik pasižiūrė, kas dedasi. Vyskupas, kai man atvažiavo, o jie vis tiek ir tik būdavoja. Oi, vaikė. Eime vidu. Tušės kryžius, mano Lietuva bedalė. Ar bijai man atgulus, esu grįžai, kur raudoni vakarai. Tušio kelio, tušės kryžius, mano Lietuva bedalė, ar bijai. Ar bijai. 40 metų knygnešiai kovojo dėl lietuviško rašto, dėl lietuvių tautos savimonės ir pilietiškumo. Tūkstančiai knygnešių pernešė šimtus tūkstančių lietuviškų knygų. Vien vyskupas Valančius įkūrė ir apsaugojo daugiau nei 100 slaptų lietuviškų mokyklų. 1918 metais knygnešių darbas davė vaisių. Lietuva tapo nepriklausoma.